DFS arba Distributed File Systems, tai yra įmonės viduje sukurta file sistema arba adresai iki bendrai naudojamų katalogų. Pirmiausia, reikia instaliuoti DFS tarnybą. Einam į Server Manager, Add Roles and Features, Next. Ties File and Storage Services, File and SCSI Services, parenkam DFS Namespace tarnybą, Add Features, kadangi mokysimės ir replikaciją, tai parinkim ir DFS replikacijos tarnybą. Next. Next. Ir instaliuom šitas tarnybas. Dygimas baigtas. Taip, dabar, kaip ir visos tarnybos, DFS tarnyba taip pat yra konfigūruojama Windows Administrative Tools. DFS Management. Pirmiausia, reikia sukurti namespace arba tą vardų zoną. Spaudžiam New Namespace. Parenkamas serveris, kuris bus atsakingas už šitos vardų zonos informacijos saugojimą. Tarkim, pasirinkim šitą serverį. Dabar nustatom ir parenkam pavadinimą, kaip atrodys mūsų sukurto failo sistema. Pavyzdžiui, saugykla. Tai reiškia prieiga prie, visi vartotojai turės prieigą prie visų failų ir katalogų bendrai naudojimų. Naudojant adresą donbook, tai yra domeno vardas, backslash, saugykla. Kadangi mes turim domeną, tai mes pasirinkam domain based namespace. Yra galimybė turėti ir lokaliai atskirtai nuo domeno, jeigu įmonė nenaudoja domeno valdyklų. Create. Dabar galim įtraukti katalogus. Katalogam pridėti spaudžiam New Folder. Čia rašom pavadinimą bendrai naudojamo katalogo, koks bus matomas mūsų sukurtoje virtualioje failų sistemoje. Pavyzdžiui, vadovams. Tada įkeliam adresą, kur šiuo metu yra saugomas ir bendrai padarytas bendrai prieinamu tas konkretus katalogas. Galim rašyti kelią, jeigu žinom, arba išsirinkam serverį ir jame bendrai naudojamos aplankus. Pavyzdžiui, finansai gali būti priskirti prie vadovus. Tai va, tikras kelias bus server 007, finansai, bet vartotojams nereikia to atsiminti, jie žinos, kad užtenka ateiti į vadovams ir jie bus nukreipti ten, kur reikia. Pridėk spaudą. O ataskaitos gali būti spaudų. Ne. Pavyzdžiui, pridėkim ką nors iš kito serverio. Galiu
išsirinkti serverio vardą iš visų esamų domenų valdiklyje. Pavyzdžiui, pasirinkim serverį. Jame yra 4 bendrai naudojami aplankai. Paimkim bendras. Galim ir pabaigti palikti vadinimą tokį, kad parodyti, kad nebūtinai juos reikia keisti. Pridedam iš to paties server, pavyzdžiui, nuotraukos, o jį pavadinkim laisvalaikis. Pridėsime bendrai naudojamą aplankalą iš kito domeno arba subdomeno. Turim pasirinkti iš kurio domeno ieškosim. Taip. Server vardas server 02. Ok, ir matom, kokie katalogai yra tame serveryje. Pavyzdžiui, yra katalogas, kurio tikras pavadinimas serveryje yra bendras, nors mes jau tokį kaip ir bendras turime. Todėl mes niekas mane draudžia jo naudoti, tik tiek, kad čia reikėtų pavadinti kaip nors kitaip, jis negali būti. Taip pat vadinamas bendras. Pavadinkim visiems. Tai lygiai taip pat galim įdėti ir kitus katalogus, kurie yra serveryje server 002. Pavyzdžiui, brėžiniai. Pavadinkim taip pat. Ir dokumentai. Galim tiesiog sutrumpinti dokumentai. Va, turim visą sąrašą katalogų iš skirtingų serverių. Patikrinam prieigą. Adresas dombuk.lt saugykla. Visi mūsų įtraukti katalogai matosi. Užžiūrėkim bendras, pažiūrėkim ypatybės, laukelį DPS, matom, koks yra tikras adresas, fizinis adresas, serverio vardas ir fizinis katalogas, kuriame iš tikrųjų yra saugoma informacija šito katalogo, o bet jinai mums yra pateikima kaip saugykla bendras. Lygiai taip pat ir brėžiniai. Matome, yra server 02. Matot, vartotojui nereikia atsiminti server 01, server 02 ar 07 ar koks kitas. Jam užtenka žinot, kad nueini saugykla, laisvalaikis, kaip pavyzdžiui, ir bus ten jo nuotraukos. Taip, kiekvieną katalogą mes galim patikrinti ir matyti, kuriame jis yra iš tikrųjų. Nes DPS tai yra virtuali failo sistema, kuri tiesiog tai padaro nuorodas vartotojui palankių formatų.